Baltarusija, Latvija, Lenkija, Vokietija, sveikinu Ukmergės bočių bendriją. Kokia šaunus mūsų gauti. Kažką tai būtumėm. Ką kyla to įsikamera? Nefotinkit, nefotinkit. Eikit nuo pusų kamerų. O, matai, parodo. Pažiūrėkit, kokie šaunus mūsų bočiai. Išdykliai tiesiog. Paplotė, šiauolė. Sveikatos jums, energijos. Pats geriausias Lietuvoj, Ukmergės vartotojų kooperatyvas. Sveikinimai kooperatyvo pirmininkai. Tai mūsų šaunieji partizanai Ukmergės. Paplotime jiems. Palaikykime. Mėlėjai, senoja matų mokykla, 38 metai. Ukmergė, kauno gatvė 108. Laimėjai! Tais metais mokykla buvo ruošiami metalo metų specialistai. Na taip pat ir bendrasis išsilavinimas teikiamas. Taigi, Ukmergė, senoja matų mokykla. O taip pat, ryto mokykla. Paplokim dar amatų mokyklą, kaip šaunia gerai atrodo. Kokia mokytoja nuostabi, kaip ir mokinius. Siesikų gimnazija, kaip šaunia atrodo. Jono Basanavičiaus gimnazija, gerybai. Senaraščio pagrindinė mokykla, nuoširdis sveikinimai. Labai daug išsilavinusių žmonių, mergiai, daug mokyklų. Užupio pagrindinė mokykla, specialas sveikinimai. O jūs irgi labai šauniai atrodote. Yra kitos mokyklos, tai yra Antano Smetonos gimnazija, tai yra, priminkite, Šilo pagrindinė mokykla, būtent pagrindinė. Specialūs plojimai, negailėkit, paplokim eisenos dalyvę, prie šaunuoliai, nuostabus, gražiai pasipuošę, šauniai atrodo. Yra senoji Ukmergė, prisimenant tos laikus, yra Lietuvos bočiai. O jūs kas? Šeima vertybė, nes už jūs, būtinai. Labai nuoširdžiai sveikina mūsų miškų darbuotojus. Ukmergės žinias, Ukmergės laikraštį. Paplokim, netikėkim. Kaip mes Ukmergiai, tokį šaunų vandenį geriam, Ukmergės vandenis. O kokie mūsų nuostabus autobusai?
Ir iškeliausi Lietuvai. Mūsų savanoriai. Šauliai. Solidarumo profesijos sąjungą sveikina. Jūs labai spalvingi. Spalvinga darbo partijos delegacija. Kas jūs tokie? Jūs mes nuoširdžiai sveikinam. Taip nuostabiai gražiai atrodot su tautiniais rūbais. Sveikinam visus, kurie myli kultūrą. Skaitykite knygas. Vlado Šlaito bibliotekai nepaprastai jau daug sukaupta. Mūsų Ukmergės technologijų ir verslo mokyklos robotas filmuoja visos. Šypsokite, sveikinam sportininkus. Ukmergės autodailininkai. Treniruoja. Ukmergės savivaldybės delegacija. Sveikinam, paplojam. Na, nepaprastai spalvingas ir gražus paradas. Aš gal būsiu šiek tiek šališkas, man atrodo, kad tik žaidės savo Žodį perduodu burmistrui.